Kredito unija Prienų Taupa surengė atvirų durų dieną. Galėjo užeiti klausti, ar tapti noriu kiekvienas. Apsilankėme ir mes. Tačiau apie kredito unijos veiklą, naujoves, kredito unijos Prienų Taupa valdybos pirmininkė Violeta Kirlienė bei administracijos vadovas Donatas Justinas Seilius. Šiandieną kredito unijoje Prienų Taupa surengta atvirų durų diena. Visų pirma, papasakokite, kodėl rengite šią dieną. Tai kaip minėjau, ši savaitė yra paskelbta tarptautinė kooperatyvų savaitė. Kadangi kredito unija yra kooperatyvas, tai mes tą progą pasinaudojom. Kredito unija dirba Prienų rajone ir Prienų rajono žmonėm. Tai mūsų idėja buvo pakviesti seniūnus ir tarybos narius tam, kad mes rastume bendradarbiavimą kažkokį platesnį. Aišku, mes bendradarbiaujam su jais, jie yra dauguma mūsų nariai, bet yra kurie nenariai tiesiog. Tai tiesiog norėjom pristatyti kredito uniją, kad žinotų, kas tai yra. Kokie klausimai apsvarstyti draugės su tarybos nariais ir galbūt kažkas nuspręsta? Pristatyta kredito unijos Prienų Taupa veikla, pristatyta bendrai Lietuvos kredito unijų veikla ir aptarta dėl tolesnio bendradarbiavimo. Kaip minėjo tarybos nariai, kad nuo gegužės pirmos socialinės pašalpos nebus pervedamos per paštus. Tiesiog galvojam apie galimybę atidaryti unijose, tai yra seniūnijose nutolusias kasas, kad žmonės galėtų atsiimti pensijas, pašalpas, susimokėti komunalinius mokesčius ir kitas paslaugas gauti. Sulaukite pasiūlymų įrengti socialinių darbuotojų darbuojatės. Ką apie tai galvojate? Jeigu socialiniai darbuotojai norės pas mus dirbti, mes mielai priimsim. Ar užtektinai kredito unija Prienų Taupa turi narių? Šią dieną turi kažkur 2950 narių. Tai pakankamas skaičius? Tai, aišku, skaičius nepakankamas, bet turim pasidžiaugti, kad bendrai Lietuvoje kredito unija Prienų Taupa iš visų kredito unijų pagal narių skaičių yra 11 vietų. Aišku, dar yra ne visi rajonų gyventojai nariai, tai kviečiam visus tapti mūsų nariais ir turėti dar daugiau narių, kad būtų unija dar stipresnė. Kaip jais tapti? Kaip jais tapti? Tiesiog reikia atvykti į kredito uniją, atsinešti asmens dokumentą, užpildyti prašymą, įsipirkti pajų, kuris kainuoja 100 litų ir tapti nariu. Pajus yra, įstojant iš unijos narių, yra gražinamas. Tai ne mokestis unijai, tai yra tiesiog unijos narių pajus įsipirktas ir yra narių pinigai. Sakykite, kredito unija teikia paskolas, duoda paskolas būtent konkrečiam kažkokiam nusipirkti daiktui ar taip pat skolina pinigus? Skolina pinigus, unija teikia vartojimo kreditus, žemės ūkio kreditus, taip pat galima gauti paskolas studijom, būsto paskolas, įvairias paskolas, verslui taip pat. Kodėl verta imti skolintis pinigus iš unijos, kai tai labai populiaru daryti banke? Kodėl geriau unija nei bankas? Todėl, kad kredito unija yra lietuviškas kapitalas. Bankai yra užsienietiški visi. Sakykite, kaip jūs vertinate kredito unijos darbą? Ir patį darbą, ir pačią idėją sveikinu ir visom išgalėm prisidedam prie jų veiklos, jo lab, kad pats esu kredito unijos narys ir beje labai savalaikis renginys, kadangi ta atvirų durų diena labai reikalinga mūsų rajono gyventojams, nes turime keletą pasiūlymų ir šiandieną mes jau bandėme svarstyti ir pramatyti kitus žingsnius, kuriuo būtinai reikia imtis tam, kad rajono gyventojai gautų kredito unijos teikiamas paslaugas. Kokie pasiūlymai buvo aptarti ir galbūt kažkas nuspręsti? Konkretus buvo siūlymas iš administracijos, kad seniūnijose gaunantys gyventojai socialinės pašalpas galėtų pasiimti tas pašalpas būtent tose seniūnijose, kuriuose jie gyvena, kur nėra bankomatų. Šiandieną kredito unijoje Prienų Taupa atvirų durų diena, nes neilankysi tarybos nariai. Pirmiausiai, sulaukite tam tikrų pasiūlymų, kokių ir ką apie juos manote? Šiandien švenčiant kredito unijos savaitę Europoje buvo organizuota atvirų durų diena kredito unijoje Prienų Taupa. Buvo atvykę tarybos nariai ir seniūnai. Iš jų gavom tokių pasiūlymų, kad pirmiausia, vienas reikalingas, didžiausia dėmesį, kuris mus suimponavo, tai dėl naujų kasų atidarymo kiekvienoj seniūnijoj.
tas priartintų mūsų paslaugas prie klientų, prie rajono gyventojų. Vienas iš tokių rimčiausių pasiūlymų būtų. Ar įmanoma kredito unijoje įrengti bankomatus, kaip jau girdėjome? Bankomatų įrengimas kredito unijai nėra tikslingas, todėl kad jie labai brangiai kainuoja, o esam sudarę sutartį su bankais, iš kurių galima iki 2000 litų per mėnesį atsiimti kreditinę kortelę ir debetinę kortelę nemokamai. Tai tokio poreikio, kaip sakyt, miestuose, Prienuose, nėra, skaityčiau, kad taip. Norėdami tapti nariais, žmonės turi sumokėti narių mokestį 100 litų. Girdėjome, kai kurie tarybos nariai minėjo, kad galbūt tai ir stabdo žmonės prisijungti ir tapti jūsų nariais. Ką apie tai galvojate, gal reikėtų rengti kažkokias akcijas, nuolaidas? Įstatymas kredito unijų šitai apribojamus. Kredito unija tai yra kooperatyvas, kurio akcininkai yra kredito unijos nariai ir jie yra tampa įsipirkę pajų 100 litų. Čia yra ne kažkoks tai mokestis, bet jie yra pajus ir jie tampa savininkais ir jie prisideda aktyviai prie kredito unijos valdymų. Ir todėl, kad šitą dalyką sumažint nėra mūsų jėgom, o tai numato Lietuvoje priimtas kredito unijų įstatymas. Dar vienas pasiūlymų buvo priimti į kredito uniją socialinius darbuotojus. Jūsų manimu, kam jų reikėtų, ką jie galėtų padaryti ir... Paštas atsisako socialinės pašalpas mokėti, o savivaldybė ieško pigiausio varianto, kaip galima būtų išmokėti socialinės pašalpas gaunančių tiem žmonėm tais pašalpas. Tai socialiniai darbuotojai dirba su žmonėm, kurie gauna tais pašalpas, tai jie geriausia žino ir galėtų tą sferą žmonių aptarnauti. Ir jie taptų lygiagrečiai ir mūsų darbuotojais.